sveiki mokiniai. Šiandieną pamokos tema – buitinių atliekų panaudojimas. Mokysimės kūrybiškai panaudoti įvairias priemones. Mūsų užduotis – sukurti užgavėnių kaukę. Tam jums prireiks kartoninės dėžės, peiliuko, klijų, guašo, siūlų galų ar kitų jums reikiamų priemonių. Taigi, pasižiūrėkite pavyzdžių iš popieriaus sukurtų užgavėnių kaukių. Tikiu, kad jūsų fantazija tikrai jums leis sukurti pačią gražiausią ir originaliausią kaukę. Pirmiausia, pasiimkite kartoninę dėžę ir pieštuku apsibrėžkite jūsų veido kontūrus. Bent jau apytiksliai. Tuomet peiliuku pasistengkite jį išpjauti. Iškirpkite arba išpjaukite akis. Sugalvokite, kaip padarysite nosį ir burną. O tuomet jau laikas fantazijai ir kaukės dekoravimui. Taigi, pirmyn, kitkite į darbus, o mes lauksime jūsų